first of all, I wish that Triana players will recover fast and they will play in full roster. So after a good game in midweek against that Slovansk, today we start slow. We didn't run at all first half, and when we make some stops and run fast break, we make difference. You know, it's obviously that Triana cannot play in same intensity with 5-6 players, and so at the end it was, I cannot say easy win, but expected win for us. Treneris pirmiausia palinkėjo Prienų žaidėjams greičiau pasveikti ir žaisti pilnos sudėties. Sako, treneris po gero mačo prieš Lions komandą pradėjome lietai. Per pirmą pusę visiškai nebėgome į greitą polimą. Po pertraukos kelis kartus sustabdėme varžovo atakas, nubėgome į greitą polimą ir tai sudarė didelį skirtumą. Be abejo, kad Prienai negalėjo žaisti tokių intensyvumų, kai turi 5-6 žaidėjus. Sako, treneris, nepasakyčiau, kad pergalė lengva, bet tikėtina, kurios buvo tikėtas. Coach, today some other players like Vaičiūnas or Vasiliauskas had the possibility to show themselves more. How do you rate their performance? I mean, we are the team. They are part of the team, and for sure, I will not. We will make analyze, but not straight after the game. You know, I'm satisfied with what kind of energy they play. For me, that's most important. Klausimas buvo apie jaunuosius žaidėjus, šiandien daugiau gavo šansų pasireikšti. Kaip treneris patenkintas jų pasirodymo, treneris sako, esam komanda, nenoriu vertinti iš karto po rungtynių, tai padarysime vėliau, bet liko patenkintas taip, kaip Grantas Vasiliauskas ir Tadas Vaičiūnas, kokią parodė energiją aikštelėje. You had long conversation with referee after the game, so it's very interesting. What was it? What was it about? No, nothing special. Just something between us, nothing for public. Nu ką, noriu pasidžiaugti, vyrais tikrai atidavė daug jėgų, kovojo, mažai tų keitimų buvo, pervargė visi ir treniravomės viską. Džiaugiuosi, kad nesigavo kažkoks gėdingas rezultatas, iš tikrųjų vakar jokaudami dar žiūrėjom tos antirekordus, sakom, kad nebūtų tenais bajerių, tai džiaugiuosi tikrai kovingumu. Aišku, ir Lietkabelis visus žaidėjus naudojo, tenais paskui suleido tą startinį, kažkiek atitrūko. Sako, žiūrėjot ant į rekordus, tai ką pamatėt? Ne, jokų formą, ten kiek tenais minus 82 taškai yra buvę kažkada. Tai sakom, su 6 vaikais, tai čia visko gali būti. Bet šiaip iš tų ne vaikų Pušica grįžo ir atrodo, kaip nebūtų niekur išėjęs, ne? Nu, čia gal jums taip atrodo, reikėtų pasižiūrėti, kad kokiais greičiais jis dar bėgioja, iš tikrųjų ir saugojom jį. Ir sakom, kad dar nelaikas jam, gal dar poro savaičių kokį, nu neaišku, kaip ta koja dabar sureaguos, jam yra po sunkios treniruotės kitą dieną labai ištinsta ir matysim, kaip rytoj bus. Iš karto įsibaudavo Durgiamas, 3 baudos, tai realiai toje situacijoje turbūt vienintelė mintis, kuri buvo, kaip jį išsaugoda rungtynėse egzistuojantė, ne? Nu tai taip, nu tai Lietkabelis per tą ir pralaužė mumis, iš tikrųjų per Gagičių, šiandien jis gerai sužaidė ir... To pasiekoje mes negalėjom atsilaikyti, bandėm dvejinti, bet jis gan stiprus, per giliai sulenda ir tada mes turim daug problemų, nespėjom net sudvejinti. Kita savaitėlė laukia Nevėžis namuose ir čia jau turbūt bus pilna sudėtis jūsų, reikia tikėtis. Mes tikimės taip, nes jau tos izoliacijos baigsis, jau kitą savaitę pradėsim sportuoti, žiūrėsim, kad kiti gal nesusirgs, šiaip testai tai neigiami pakol kas. Svarbiausia šito situacija yra sveikata, iš tikrųjų visų ir reikia tą prisižiūrėti. Nu ir kaip jums pačiam treneriui, jau kurį laiką darbuojatės Prienuose, jaunimėlis stropiai dirba? Jo, dirba, kaip ir aš sakiau, atėjęs pamačiau labai daug talentingų vaikių ir tikrai nori, stengiasi, dirba, tikrai smagu dirbti su jais. Duodat velnių? Tai, kai reikia duodam, kai reikia duodam. O šiaip tai viskas normaliai.